sveiki atvykę į Pirmas raundas. Dešiniai pusėje turime timslėją. Ir iš kairės pusės mes turime karatikoj. The timslėją. Referi, pažiūrėkit, ką jis padarė, jis mane nustumė iš šono. Žiūrėkite, ką čia dimslėje ruošiasi daryti. Jude, pažiūrėkite, jūs laimėjote šitą čempion diržą. Jūs laimėjote. Okay, nice. Šiandien pralašė. O, like and subscribe. O, Jude Miller TV, like and subscribe.